Nu, sveiki gyvis, iš tikrųjų šiandien reikia jau baigęs vis Timon didįjį teismą tokį jukinį, kur etiks komitetas čia svaršė, tom. Vienas konservatorius buvo parašęs skundų, manis, tris punktas apkaltina, kad aš esu prieš paramą Ukrainą, kad aš esu prieš, pasakiau, kad kolaborantas ir ką esu, ir kad prieš to, kodėl Ukrainos vėliavas visur plevesų saldai. Tai visur pamatė, nėra argumentų, kur į ką kiep, nes nerad, kur aš čia nesu neteisus, iš tikrųjų, jeigu kalbėtų apie paramą, tai iš tikrųjų paramą mes esam, kad Ukraina remti čia visą tvarkoje, bet pažiūrėti, ką priimti. Mes sakom, parašykit laišką, ko jūs norit, mes priklausom nuo to bus, jog paskelbsim kažkokią akciją, surinksim tų pinigų, nuvešam Ukrainą, paduosam, o dabar, duokit pinigų, savivaldybė, duokit kokį 10 000, opa, išsinto, taip niks nerem. Ir vyriausybės atstovas dar išaiškint, kad iš tikrųjų čia yra pažeidims, taip negali daryti. Tai paramą nėra siunčiam, čia yra vienas žodžis, telčių savivaldybės kliurka. O antras dalykas dėl to kolaboravimo, irgi pasakiau, kad čia man ten pūlį kapčiai kolaborants, kad rampampam, pasiskaityk apibrėžimą, ko reiškia kolaborants. Jeigu ir svetimų kariuomenį Lietuvoje, tai tu turi prieš anų kovoti, o jeigu nekovoji, tai jis kolaborants, reiškia pritari tą valdžią, tu dirbi, eini darbą, mokesčius, tai reiškia išlaikatum visą anumetinį valdžią. To matėm iš tų laikų ir daug, sakiausi, profesorių, sakiausi, daug, sakiausi, karjeras pasidarint, vis vaidindavo šventasias ir matėt Salomėją Nėrį, nuboksavo, pasakė kolaborantį, tap nieks nesidaro darbą ir, vien žodžiu, tas klausimas susidarė, kitas klausimas dėl Ukrainos vėliavos. Irgi šįmet buvau Latvijoje, Anglijoje, Slovakijoje, Lenkijoje, vaikščiojau po miestelius, iškuoju prie savivaldybžių, ten mes kur Slovakas su Lenkas, kur bendra sieną su Ukraina iškart, gal ten bus tų ukrainietį iš vėliavų, niekur nemačiau iš tikrųjų prie valdiškų pastatų ir vėliavos įstatymas sakė, kad negali anų būti, nebent kažkokį turėtų tarybą atskirą sprendimą padaryti, nuspręs, kad turi būti ta vėliava savivaldybė trampapam. Bet niek mes tokį nesam padarę dalyką, nelabai čia sakau, galėjai kepti. Klausimą aštrus iš tikrųjų, visi galvo, čia negali to paliesti, turi, kaip visą laiką turim tylėti, niek nesakyti. Pasakiau, viskas dabar. Ir ką nuteisė, nuteisė, aišku, aš ten jau būtų, kai buvo pasiūlyma viešai atsiprašyti, dar atiduoti STT, saugumų, dar kažkam, atiduoti, kam jūs norit. Atsiprašyti net nežadėjau atsiprašinėti nieko, nes yra, nematau, iš kur atsiprašyti, pasakyti, kur aš čia suklydau, jeigu su vėliau suklydo kažkas, jeigu įstatymas kitoks ir tai gerai, pasakykite, atsiprašyti, jeigu kolaborantą iš tas, kai visi buvom kolaborantą komunistas, sakiausi, matėte, prezidentą komunistą, visi žmonės atleido, tai irgi nematau, o su parama Ukraina irgi išaiškino, kad yra paimti iš kontekstą, kad yra ne ta parama įskirstoma, buvo čia datų labiau prie biudžetą tvirtinant, kad tų paramą atimino mums buvom skirti vaikams, kad buvom sutarę, bet tai pasakė, siūsam Ukrainą, bet dabar susituojant gal paskui į vaikams datusam. Šiaip tai visi tie komisijos narė normaliai sureagavo, vienas tridaliau rusų agentų kaltinti, sakė, reikia saugumą atiduoti, bet mes esame pripratinkos, dažnai šneku su eksvėjais, tai čia niek baisos. Tai nuteisė, atsėti kažkoks ir punktas, net neatsimintum, kad tarybos narys ten atsargiau šnekėti, nes orators negali atsargiau šnekėti, turi 2 minutės, į to bum iš visų pusį pertraukinėti ir sunkiai pasakyti kažko, ko nori. O noras daugam pasakyti, kad esi koalicijoje, ten viską išsiaiškini iš vakaro, kad nesi koalicijoje, esi opozicijoje, tai tu dėl to tų klausimų kilų sakiausi. Tai gerą savaitgalį neaptrukdau, nesitapiau. Vien žodžiu, viskas baigęs, esu gyvas, dar panervuosiu.